Vokalų studija Tumisoli kviečia prieš mokyklinio amžiaus vaikus ir vaikus nuo 7 iki 17 metų į vokalų studiją. O, A, O, A, O. Длинную или короткую? Длинную. Длинную. Прохлопайте мне, пожалуйста, два раза длинную нотку. Ну. Tačiau paklausėm, kaip jis sekas, mama. Vokalo studija Dumisoli. Geras startas tolimesniam muzikos lavinimui. Dainavimas, daina, muzikavimas – padeda žmogui tapti laimingu.